Continuiamo a pregare per le persone ammalate in questa pandemia. Oggi vorrei chiedere una speciale preghiera per le famiglie. Tęsiame maldą už žmones, kenčiančius dėl šios pandemijos. Šiandien jūs prašau ypatingai melstis už šeimas. Daugelio šeimų vaikai pasilieka namuose, nes mokyklos uždarytos. Nelengva tėvams suvaldyti šias situacijas. Gerai jas valdyti, neprarandant ramybės ir džiaugsmo. Galvoju apie neįgalių žmonių turinčias šeimas. Žmonės su negale globojantys dienos centrai uždaryti ir visą laiką tenka jais rūpintis namuose. Melskimės už šeimas, kad šiuo sunkiu metu neprarastų ramybės, kad būtų tvirtos ir jų gyvenime nestiktų džiaugsmo. Preghiamo per le famiglie, perché non perdano la pace in questo momento e riescano a portare avanti tutta la famiglia con fortezza e gioia.